Kuodis, ten stepautinę gynybą darė Lavrinovičius, galiausiai išsikeičia. Jo, Mindaugo Girdžiūno, tai bus tolimas metimas. Aukštaugis iš Brazilijos neblogą mačą turėjo su Vilniaus Rytu, ten žaidė nemažai minučių, sužaidė geriausias. Kaip gerai vaikšto kamuolys Neptūno atakoje, Girdžiūnas iš kampo visiškai laisvas. Atsisako ten užtvaras Girdžiūnas, galiausiai išsiveda save laisvą ant tritoškio ir dar vienas taiklus metimas iš toli. Pajautė metimuką Mindaugas Girdžiūnas. Pamatė, iš kur ateina pagalbinės gynybos ir čia vėl karštas Girdžiūnas. Sunku čia Timui Lambrechtui. Gediminas Petrauskas. Reikia pakelt ranką Rodrygešui, nes vėl taip atsitiks. Nerašyti krepšinį. Jenavičius, Jogėlai, šis Girdžiūnas. Vaidina Valinską, atsilygina tuo pačiu. Ramiu veidu. Sakytų, tikras žaidikas. Girdžiūnas, dar viena. Hey! Čia yra nenormalu. Fantastika. Cheat code'as vadinamas. Vėl čia žaidžia 2-2 su Malmoniu, neprieina prie jo. Lambrechtas ir Girdžiūno dar vienas metimas iš toli. Fantastika. Jonavičius, tiesa, galėjo truputį greičiau. Čia klauzautus atakuoja Girdžiūnas, atšoka ir 2 taškai turėtų būti skaityti. Šį kartą prie Guščio liko Žagaras. Ir Girdžiūno 3 taškai iš toli. Girdžiūnas dabar su kamuoliu, jo reidas ir 2 taškai. Valio. Manau, net žiūrovai žino, kurie atsistoja ploja. 38. Mindaugo Girdžiūno taškas šį vakarą. Patenkintas ir Žygimantas Jonavičius užkūrinėja savo komandos gerbėjus. 40. Mindaugo Girdžiūno taškas. Fenomenalu. Pasirodymas.